Ne akimis matyti reikia, sukluski mano, mielas vaikė širdis. Širdis visas duris atidarys, širdis, širdis visas duris atidarys. Ne akimis matyti reikia, sukluski mano, mielas vaikė širdis. Širdis visas duris atidarys, širdis, širdis visas duris atidarys. Tai matyt nutiko taip, kad štai šios garsios Lietuvos moteris ėmė ir išgirdo savo širdies balsą. Ir dėl to, darydamos tai, ką myli, darydamos su meile, garsina Lietuvos vardą. Nes mergaitės ir berniukai gali būti bet kuo. Mergaitė. Sesuo. Mama. Močiutė. Moteris viskuogi gali būti. Santechnikė. Plaukikė. Kovotoja garsi. Mergaitės ateitisgi gali būti įvairi. Kiekvienas esam savo laimės kalvis. Ir nesvarbu, berniukai esam ar mergaitės. Ministrė pirmininkė. Medikė. Ar robotų kūrėja. Žmonės gali žado net netekt. Jo, pasižiūrėja. Gal mylinti ar draugišką kaimynę. O gal ponia, kuri ant kojos tau užmynė. Kiekvienas esam savo laimės kalvis. Ir nesvarbu, berniukai esam ar mergaitės. Iškirti.